Aš esu Gediminas Bagdonas, daugkartinis Lietuvos čempionas, dviratininkas. Ketinu startuoti Tokijoje olimpiadoje. Labai tikiuosi, dar pavyks atsirinkti. Ir esu absolventas Klaipėdos universitete. Iš tikrųjų, karjera yra trumpas dalykas, kad jinai kažkada vis dėlto baigsis ir reikalingas atspirties kitas taškas, kur tu galėtum toliau tęsti savo kaip darbą, kaip savo hobį. Tai Klaipėdos universitetas labai geros sąlygos suteikė studijuoti, kaip ir išsipildyti mano svajonę kūno kultūros mokyti tapti. Tai dėl to ir pasirinkau tas studijas ir plius dar gali tapti ir treneriu. Sąlygos buvo sudarytos labai puikios, visą laiką prisitaikydavau ir aš, ir dėstytojai prie manęs, kad galėčiau egzaminus išsilaikyti, nes kartais tiesiog neišeidavo, nes reikėdavo išvažiuoti į stovyklą ar varžybas, tai tekdavo po varžybų atsiskaityti visus su dėstytojais, egzaminus išlaikyti, bet visą laiką buvo suteiktos sąlygos tęsti. Ir nereikėdavo stabdyti man asmeniškai mokslo ir tas labai man pasisekė. Žinoma, naudingos, reikalingos studijos tikrai yra. Šiuo metu dar padeda jaunimui su treniravimo programom. Tai visą laiką sakau, eikit studijuoti, nes karjera trumpas dalykas, o be diplomo jūs daugiau nieko nepadarysi, tai jums tikrai reikalingas yra mokslas, tai aš manau, ne vienas sportininkas jau atėjęs iš dviračių sporto į universitetą mokytis, tai visą laiką esu už mokslus.